Zip FM. Zip FM. O, dabar pasveikinkit pirmus mūsų programos svečius Mindaugėlis ir Marius Ivanov. Čia nebegirdėti mūsų laidos rezidentai visą valandą laidoje Sobieski Uogos on Air. Jų miksas iki pat dešimtos, dešimtą valandą. Estafetę perims Andrews Alien iš Happy Endless. Nuo vienuoliktos, kaip visada, Urban Breakdown Sound System. Jose ir Sonikas su gera porcija breaksų. Manfredas studijoje, visiems linkiu gero penktadienio vakaro, geros nakties.
Daugelis ir Marius Ivanovs per Zip FM.
FM. Zip FM. Nation.
Jogos on air, šią valandą jūs girdite Mindaugėlį ir Marių Ivanov.
groja Mindaugėlis ir Marius Ivanovas.